Aišku, rungtynės buvo sunkios, kaip ir tikėtasi buvo prieš tai. Sakykime, komanda Panevėžio man tokį, nu, padaro tikrai, sudaro įspūdį geros komandos, smagi komanda, sakykime, žaidžia gerai su kamuoliu, juda, turi individualiai stiprių žaidėjų, sakykime. Tai buvo visų pirma prieš rungtynės planavom, kad nu, neduoti jiems įsisiautėt, kaip sakoma. Aš manau, tas iš dalies pavyko. Taip, jeigu būt sąžiningiam ir apie rezultatą, tai manau, jisai gal dėsningas yra, nes ir jie turėjo progų, mes turėjom progų, neišnaudojom, jie taip pat. Tai manau, kaip ir buvo laukta, bet mes džiaugiamės, kad pavyko iškovoti vieną tašką, mums kiekvienas taškas yra labai svarbus. Plius dar prieš, sakau, iš pirmo trejeto komandos nėra čia taip lengva žaisti, Panevėžiai. Gynyba, atrodo, šiandien puikiai sudirbo, varžovai, na, taip, keletą kartų susikūrė to pavojus, bet na, visų rungtynių metu na, išlaikė tą tokį gerą balansą gynyboje. Tai ir buvo akcentuota prieš rungtynės. Sakykime, jeigu žaisim disciplinuotai, drausmingai, kompaktiškai, tai vyrai šaunuoliai, jie įvykdė mūsų planą prieš rungtynės, tai aš manau, mums tas ir pavyko. To pasiekoj mes nepraleidom nei vieno įvarčio. Nulis gale, tai aš manau, švarūs vartai yra gerai. Ketvirtojo šansų pagaliau pavyko atimti taškus iš Panevėžio komandos. Taip. Džiaugiamės, kad tai pavyko padaryti Panevėžį. Vienas taškas nėra blogai. Kiek tos oro sąlygos trukdė galbūt parodyti tą maksimalų potencialą? Aš manau, abi komandos gali žaisti geriau, tai bet kokiu atveju oras visom abiem komandom yra vienodas. Aikštė truputį taip pat, matot, ir keletose vietose buvo ir balų. Tai aš manau, tas aišku, kad nepridavė žavesio, bet buvo kovingos rungtynės, kokios ir turėjo būti tokiu oru, sakykime, daug kovos. Nemažai raukštų kamuolių, nes aikštė, sakykime, pakankamai buvo gera, bet aišku, neįdėlė. Tai aš manau, viskas čia gerai, pasibaigė mums.